Sveiki. Šiandien vėl pas Rolandą, jau čia tokį kaip ir gaunasi įvadas gaunasi, kad visą laiką pradžią pas Rolandą pasidarėm. Nu ką pačiai įdomiausia, nu ką ten tas suvirinimas visokių žiūrėsi, tai skarda kaip skarda, nors reikia pripažinti, vyrai labai vargsta su tom skardom ir kai reikia iš galvos sugalvoti, net be jokių nuotraukų, kaip čia tau reikia palaikyti stiprumą, sardų, sakykime, visos konstrukcijos stiprumą palaikyti ir sakyti, nu yra darbo, yra. Gerai, apie ką mes pas Rolandą. BMW V8 variklis, dizelis 4 litrų, tiksliai būtų 3,9 litrai, jeigu neklystu. Su pagrindiniais indeklais turėjom problemą, tai ant pačią galą, kai jau darysim visos mašinos jau filmuką, ten sužinosit, su kuo mes vargom ir kas ten buvo mums nutikę. Šiai dienai dedam stumoklius ir tokiais aparatais matuojamės. Gal tiksliau Rolandas pasipasakotų, ką čia darom ir pagal ką. Sveiki. Biškai parodysiu, ką čia mes darom. Reiškia prietaisas, kuris čia magnetiniu būdu prisispaudžia prie bloką ir kiek išlindęs stūmoklis iš cilindro, nes reikia tokią dalyką atkreipdėmės. Vis dėlto nes yra blokas šlifuotas, galvas šlifuotas, nu į tarpinį ferkant vėlgi būna va čia va nominalai parašyti, kiek leidžiama yra išleisti stūmoklį iš cilindro, tai va beveik galim sakyti apie milimetrą plius minus. Tai va, būtų gerai, esant reikalui, jeigu tvarkotės paviršius, pasimatuot prieš tai, nes paskui nuveržus dar tarpinę pasiplos viską ir gali būti taip, kad liesis stūmokliai į galvutės. Tai va, tai čia toks tas reikalas. Nu, aš čia porą stūmoklių kol kas spėjau sudėti šiandien, nes kitų darbų buvo. Tai va, tai kol kas tiek, daugiau tokių visokių niuansiukų, smulkmenų parodysim. Nu, čia iš tikrųjų yra aktualu. Kas užsiėmat, net nepatingėkit pasitikrinti prieš montuojant galvutę. Gali tiek paieškoti storesnės tarpinės. Tai va, kol kas tiek, ačiū už dėmesį. Mersas ženkliuks, labai geras. Tie užvalkalai man patinka, jie duot mašiną kvėpuoti ir nepely. Nes po kitais užvalkalais jie iš plastiką, kai būn pradėti gali mašiną pelyti viduje. Nu, mes ne apie tai. Čia yra pas man naujas projektas. Atvaryts ir gal Rolandas padėsi man atidengti. Nu, atidenkim, mes čia nusėdės salę. O, iš pusės labai daug rodyti nėra reikalą. Opel Rekord. Kelintų metų nepasakysiu. Nežinau tiksliai kelintų metų. Apie 50. Apie 50. Rekord Olimpija vadinas P2. Ką mes jam darysim, tai žmogus nusprendė taisyklingai darytis, ne pirmą nusidažyti, po to užkal variklis ir tada remontuoti variklį, o po to jau dugną. Tai restauracijos eiga turėtų būti pirmą dugną, variklį, dėžę, važiuoklės, laidus ir pagrindė stabdžius, nes stabdžiai būtų supūrę ir gali didelę nelaimę įvykti. O daugiau jau gali tada jau visus grožius dažytis ją, kai jau viskas jau yra pastai padaryta, į salonus gali daryti. Nu, mano mintis yra, kad taip reikėtų daryti tas mašinas, o ne pradėti nuo dažų, o po to jau lendi čia ir tapalotum ragą. Tai šitam darysim dugną, smėliuosim, virinsim, visą važiuoklę perdarysim, variklis užsikūrėm, nebuvo užkurs, tai mums pavyko užkurti, Rolandas šiek tiek pareguliavo, tai pakankamai neblogai dirbu, tai va čia va gali pasižiūrėti. Rolandas jau darbėtus. Na, įkaidavo tokiam varikliui daryti kapitalinį, ką? Nu, ne, nu gerai, tarpinės dar visas pakeist salinikus, sakykime, galim pakeisti, ne? Jo. Kaip dabar, ten kapitalkę padarysi, ovalums bus cilindru, o žiedai nauji, prašiau dirbti negu kas sens. Nu, vienu žodžiu. O taip va dirbu. Nu, tą vožtuvą sureguliuoti labai jau čiulniai dirbta. Ką ten sakė, reikia pafilmuoti? Dusmintuvą pasižiūrėkim, idealiai dirbu. Karsą perduoti.
kaip tu... Jo, ir dūmo nėra nieka, kaip tokiu metu labai gerai jisai dirb. Aišku, gaila jį draskyti, bet reikės. Va, ausuoklė šlangų, vos. Tai čia naujam varikliui tai bumti. No. O, taip va. Ja. Nu ką, vis tiek, man atrodo, skirsi mane, ką. Pasakyti. Ne, dar reikia, jeigu visą restauruojam. Kas čia per aparat? Opelis Rekord Olimpija. Šviesos trūkoms reikia sėdėti. Šviesą žinau, gali nesakyti, bet pirmą reikia uždirbti pinigus, nusipirkti šviesas. Ši čia suvirinta yra. Čia buvo pleistras uždėts, pleistrą nusilupam, vėl tokį pat lygiai, suknėdėm, gražiai priknėdėt ant viršaus ir viskas. Įvirinom lopiuką, tvarkingai, priekį dar procesas vyks. Tai ši čia jau pasiruošęs meistras yra, tai jisai jį pabaigs ir su šita mašina jau kaip ir viskas bus. Galime eiti su, sakant, nelaimėliu. Pasižiūrėti, priekis jau yra padarytas, įvirintas. Tos dalis yra parduodamos, jos ne patys gaminam, nupirkom, kad lengviau būtų ir greičiau. Čia va, gal, nežinau, žiūrėjom, viskas padaryta. Ir čia va, dugną darė, matai, viską kaip ir iki čia padarė. Nu, sako, čia biškai išsipjausi. Nu, ką, viduj vėl. Ir vėl. Timti už vadžio ir vėl iš pradžio. Gal padarytas yra. Čia viskas va, padaryta. Atgaminta, atkurta, dar čia va tavo lopinėlį reikės davesti pabaigti. Nu ir visą čia va, ką jūs matote, netgi iki čia va, viskas yra davirinta. Šito dalis perkamos, remontinės jos yra. Nu ir šitą pusę irgi lygiai taip pat visą sutvarkyta. Dasividinėjom galus, va, išsipjaustam visus. Ir čia jau, va, jau įdėta, jau gerai, jau yra virinama. Visa buvo išpjaustyta, ogi čia tik nieka to kampo iš visą namų. Iš vis nieko čia nebuvo, buvo tušči. Nu, skaitau geriau negu nieka. Ir už brangiai, žinoma. Nu, tokį krūvą yra. Čia visą laiką susirinkam, kad bent jau žmogui parodyti, kiek buvo išpjaustyta ir kiek darbo įdėta yra, kad visą tai rekonstruoti ir atstatyti kiek įmanoma į savo vietas. Na, Toyotos rėms. Smėliuojas būtent. Tokios skylės. Na ir visas tvarkyms buvo su knėdėm. Kas per mane su to knėdėm, nesuprantu. Nei struktūra tvirtesnė, nei nieka. Nu, bet toks linksmums. Visą reikia nusmėliuoti, visą ir nugruntuoti. Ir išvažiuos virinamą darbam. Nu, kaip atrodo rūdis va čia va, tuo nusigrėšim, matysim su knėdėm. Ir dar cinkuotą skardą uždėta, tai ilgiau turėjo laikyti. Va tokie va remontai. Gerai. Kėbulas visas nusmėliuots, visos gumos nusiėmė, sunkiai labai ėmės gumas, bet nusiėmė. Jau kur galėjo įkišti smėliaputę, angalius visur sukišom. Gal tik tais dugnas labai buvo baisus gumų atžvilgiu. Skylės tai gražiausias, pats ką žiūrėt. Nu, kokias skylės suvirintojai, tai bus čia darbelė, oi. Nu ir jis visas buvo padengtas guma, visas. Tai daugiausiai ir užtrukom, kol tą gumą nusiėmė, nes labai sunkiai. O, tokie va remontai, va. Suremontuota taip mašina, atlaikė, gali pasakyti, kad neatlaikė, atlaikė. Nu, ja, įdomu, nusmėliuoji, pasižiūri, kokie stebuklai. Čia buvo labai stipri, labai sunkiai ėmės, bet jau kadangi toks restauracinis darbs vyks, jeigu jis įvyks, sėkmės suvirintojai ir kantrybės, aišku. Nusigruntuojam ir atiduodam. Ačiū Dievui, ne mum virinti reikės. Visas jau nugruntuots, pabaigtuvės,
Aišku, kiauras kairėtis, ką jau nekartą minėjau. Na, galės važiuoti tavo virintis. Viską pavyko, netgi visas gumas nuimti, labai gerai. Tai dabar, kaip sakoma, nuo nulinio metalo pradėsim daryti. Tai yra, ne mes pradėsim, kiti žmonės pradės, bet tai va, galim pažiūrėti, kaip atrodo jisai visas suvirins, kiek kartų jis jau buvo lopits, virins, kiek kartų dėta, daryta. Dabar pas gerą meistrą, man atrodo, nuvažiuos, tai jau viską ištrauks jam. Susimontavę esam stendą, galiu parodyti. Šitas dalykas yra originalus, iš senos mašinos, iš 50 metų, man atrodo, jeigu neklystu, apie 50 metus. Jame yra vamsdelį, Rolandai, primink, dujos, man atrodo, viduje yra tam vamsdelį. Jisai yra pagal tas dujas reaguoja ir temperatūrą rodo. Jo, čia senovinis mechaninis prietaisas yra. Ir po, daug maž taip teisingai. Ir po tiekos metais dabar rodo, iš tikrųjų rodo, kokia temperatūra yra, nes mes patikrinom, užkūrėm, pasižiūrėjom, ir viskas gerai. Čia jau iš Litagro susikūrėm, kad tai jau galėtum ras, kaip sportiniai mašinai, tik tais. Aš bijau kažką, pats nebeatsimenu, pat dariau. Va taip, mygtuksų ir užsikūrėm, kaip lėktuvai. Pabandysim pademonstruoti, tik tais, dideliom apsukom, todėl kad karbiuratoriui trūksta daug dalių dar. Dar daug dalių trūksta, kad jį sureguliuoti. Savininkas sakė, kad kaip ir nupirks, arba yra ten žmonės specialistai, kurie jau visoje Pabaltijos šalyse vieninteliai, kurie gali sureguliuoti tokius karbus. Tai tegu jie reguliuoja, aš nieko prieš. Bet čia dalių trūks, dėl to bus didelės apsukos. Daugiau galim pabandyti pademonstruoti. Jo, ką, pakeisim lėktuvo variklį. Spaudimą parodė, koks spaudimas geras, iš tikrųjų aš... Čia kai jau už kur? Jo, nes... Žvėris pjauna tiesiai į veidą. Bet dirb, veik, viskas gerai. Turėtų važiuoti, tik tai su karburatoriu daug problemų važiuos. Bent jau užvesti, kaip sakant, pažiūrėti, patikrinti tepalas rėgį, kad rodo, normalų viską. Daugiau viskas kaip senuoju. Laš, benzins, tiesiant įkaitusią. Bet gerai yra. Pakrypęs yra, žinai, čia tokia tipa karburatorių. Jo. Čia detalių trūksta. Reikėtų tos karbus iš tikrųjų visus perrinkti, tai buvo nucinkuoti, kaip mes jau padarėm, kaip rinkom tavo variklį, gražias detalikės, kad būtų. Bet jeigu savininkas norės, padarysim, jeigu nenorės, tai duos kažkam kitam, kad jisai dasibaigtų. Tai kaip ir tiek šiai dienai. Viso.